Labas rytas, brangieji. Pasakyk savo kaimynui, gera matyti tave Dievo namuose. Gera matyti tave Dievo namuose. O. Kaip Dovydas sako, aš apsidžiaugiau, kai man pasakė, kad aš eisiu į Dievo namus. Aš apsidžiaugiau, kai man pasakė, kad aš eisiu į Dievo namus. Ir dar dabar kitam kaimynui pasakyk, aš džiaugiuosi, kad tave šiandien matau Dievo namuose. Kaip gerai, kad tu čia atėjai. Ir tikrai mes visus jūs norim pasveikinti šį rytą. Ir tegul Dievas palaimina jūs. Ir dar norisi pasakyti, kad Dievas myli jūs. Kad jūs esat jam labai brangus. Kad jūs esate jo rankose. Ir todėl priimkit šiandien jo meilę, priimkit jo gailestingumą. Tiesiog atsipalaiduokit, bet dvasioj būdėkit ir melskitės ir šlovinkit Viešpatį. Galim atsistoti dabar pradėti šlovinti. Ačiū Viešpatė tau šitą nuostabų rytą. Ačiū tau, kad tu myli mus. Ačiū tau, Tėve, kad tu taip mus pamilai. Kad atidavėjai savo sūnų Jėzų Kristų. Alleluja. Kad Jėzus mirė už mūsų nuodėmes. Kad šiandien mes turėtumėm tikėjimą ir viltį gyvendami šitoj žemėj. Ačiū tau Viešpatė už viltį, už tikėjimą. Alleluja. Už atvirą dangų. Ačiū tau Viešpatė. Mes tikim tavim. Mes pasiduodam tau. Mes mylim tave. Būk pašlovintas šitoj vietoj, Viešpatie. Būk išaukštintas. Būk pagarbintas šitoj vietoj. Mes norim atiduoti visą šlovę gyrių. Mes norim atiduoti garbę tau. Halleluja, halleluja. Tas, kuris tiki, tas, kuris tiki, turi gyvenimą. Dieva, Tėvas, Sūnus, Šventąją Dvasią, turi gyvenimą. Tas, kuris tiki, tas, kuris tiki, turi gyvenimą. Dieva, Tėvas, Sūnus, Šventąją Dvasią, turi gyvenimą. Karalius jis, visų ir Viešpats jis, visų. Jo vardas Jėzus, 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 Jėzus.
Dieve. Ačiū tau, Viešpatie. Karaliauji iš to žemė, Dieve. Viešpats karaliauja, džiaugias žemė visa, visos tautos mato jo šlovę. Viešpats karaliauja, jo sostas danguje, karalystė jo amžina. Viešpats karaliauja, džiaugias žemė visa, visos tautos mato jo šlovę. Viešpats karaliauja, jo sostas danguje, karalystė jo amžina. Jam šlovė mūsų viešpačiui.
dėkojame tau, Dieve, dėkojame tau, Viešpatie, kad šiandien esame tavo namuose. Dėkojame tau, Viešpatie, kad šiandien dangus yra mums atviras. Dėkojame, Viešpatie, tau, kad tu turi sumanimus dėl mūsų, kad duoti mums ateitį ir gyvenimą. Dėkojame tau už amžiną gyvenimą. Dėkojame, kad mūsų vardai rašyti gyvenimo knygą. Dėkojame tau, kad mes turim viltį ir tikėjimą. Dėkojame tau, už viską dėkojame tau. Lenkiamės prieš tave, garbinam tave. Dėkojame tau, dėkojame tau, dėkojame tau. Dėkojame tau, dėkojame tau, mūsų Dieve. Tu mano Dieve, koks nuostabus man tavo gerumas ir koks brangus man tavo artumas, tavo buvimas Viešpatie. Tu man uola, dėl savo vardo saugai mane ir aš esu drąsus tavyje.
mumyse, šventas tu. Tu atpirkai mus, savo krauju nuplovei mus, mes dėkojame tau. Mes šlovinam tave, mes žiūrim tik į tave, Dieve, ačiū tau viešpatė. Dėkoju tau, o mano viešpatė. Kad pamilai mane, kad išpirkai brangiu krauju, dėkoju šiandien tau. Dėkoju tau, o mano viešpatie, kad pamilai mane, kad išpirkai brangiu krauju, dėkoju šiandien tau. Dėkoju tau, kad pamilai mane, kad išpirkai mane brangiu. Dėkoju tau, kad pamilai mane, kad išpirkai mane brangiu krauju. Dėkoju tau, o mano viešpatie, kad pamilai mane. Išpirkai brangiu krauju, dėkoju šiandien tau. Dėkoju tau, o mano viešpatie, kad pamilai. Brangiu krauju,
mes dėkojame tau, Dieve. Aleliuja. Prašau, vaikai, ateikit, mes už jūs pasimelsim. Ištieskime rankas ir melskime už vaikus, kad jie gyventų viešpačiui, kad jie tarnautų viešpačiui ir kad jie skelbtų evangeliją šitoj tautoj. Ir kad Dievo valia įsipildytų jų gyvenime ir kad jie išpildytų Dievo valią. Taigi nuostabu. Ir tegul daug dar vaikų gimsta šitoj bažnyčioj. Tegul dar daug šeimų būna sukurta šitoj bažnyčioj. Ir Jėzaus Kristaus vardu aš griaunu bet kokias kliūtis, kurios trukdo sukurti šeimas. Ačiū Viešpatie tau. Tu esi kūrėjas, tu sukūrei šeimą ir tu pasakei daugintis. Aleliuja. Mes laiminam mūsų vaikus. Mes mylim mūsų vaikus. Ir mes pranašaujame jų gyvenime, kad jie palaiminta karta. Jie yra palaiminti, jie pažįsta Dievą ir garbina Dievą. Jie yra pamokslininkai, evangelistai. Jie yra tarnautojai. Ir jie yra šviesa šitai visuomenei ir pasauliui. Mūsų vaikai. Ačiū tau Viešpatie. Mes visą bažnyčią meldžiamės už juos, kad jie eitų paskui tave, kad jie būtų tavo mokiniai ir būtų įsimylėję visų pirma į tave Viešpatie. Dėkojame tau. Amen. Taigi vaikai, būkit palaiminti. Dievas jūs labai myli. Remontuojamas yra kambarys, kad jums ten šilta būtų. Ir viską Dievas daro dėl jūsų. Taigi būkit palaiminti ir eikite į mokyklėlę, vaikučiai. Taigi, brangieji, noriu padainuoti prieš dar vieną dainą. Galit dar pasveikinti vienas kitą, pasakyti gerą žodį, pasakyk kažką gero, palaimink, padrasink savo brolį. Dievo žodis moko mus mylėti vienas kitą. Haleliuja, Dieve. Taigi, kol Arvidas ateis, kad sugėduot giesmę, atsiverskime Petro laišką. Pirmą Petro laišką atsiverskime. Pirmą Petro laišką atsiverskime, prašau, visi kartu. Pirmas Petro laiškas. Pirmas skyrius nuo 23 eilutės. Pirmas Petro laiškas. Ar visi turit šventą raštą su savim atsinešę? Arvidai, prašau, ateik, dar mes gėduosim. Taigi, paimk savo Bibliją. Paimk savo Bibliją. Pakelk, pakelk. Sakyk, Dieve, aš dėkuoju tau už tavo žodį, kuris yra žiburys mano takui. Amen. Ačiū Viešpačiui. Taigi, 23 eilutė. Jūs esate atgimę ne iš pranykstančios, bet iš nenykstančios sėklos, gyvų ir amžinai pasiliekančių Dievo žodžių. Mes esame atgimę iš Dievo žodžio. Mat kiekvienas kūnas tartum žolynas ir visa žmogaus garbė tarsi žolyno žiedas. Žolynas sudžiūsta ir jo žiedas nubyra. Bet Viešpaties žodis išlieka per amžius. Toks yra jums paskelbtas Evangelijos žodis. Dievo žodis išlieka per amžius. Dievas yra amžinas. Taip, jis yra alfa ir omega. Dievas yra amžinas. Ir jo žodis yra amžinas. O tu gimėjai iš nenykstančios Dievo žodžio sėklos. Tu gimėjai iš aukšto ir tu esi amžinas. Tu turi amžiną gyvenimą. Pasakyk amen. Bet tu dabar šiandien dar šitam kūne gyveni. Taip? Kol kas. Ir tegul mūsų žvilgsnis būna nukreiptas į dangų, į amžinybę. Nes kiekvienas kurtas kūnas tartum žolynas. Ir žmogaus garbė tarsi žolyno žiedas.
Jeigu Dievas amžinas ir tu atgimiai iš nenykstančio Dievo žodžio amžino, tai ar verta mums šiandien gyventi šitoje žemėje ir susikoncentruoti į žemiškus dalykus? Pasižiūrėkime toliau. Pasižiūrėkime toliau. Antras Petro, toliau pasižiūrėkime. Antram Petro laiške, trečiam skyriui. Nuo 9 eilutės. Viešpats nedelsė ištiesėti savo pažado, kaip kai kurie mano, bet kantriai elgėsi su mumis, nenorėdamas, kad kuris pražūtų, bet kad visi atsiverstų. Kiekvienas žmogus, kuris gimės iš aukšto, jisai turi amžiną gyvenimą ir jisai gyvens amžinai su Dievu. Aleliuja! Tik tas žmogus, kuris gimės iš aukšto, kuris gimė į Dievo karalystę, kaip Dievo žodis sako, ne iš kūno, ne iš vyro noro, bet iš Dievo gimės. Jisai amžinai gyvens. Ir Dievas laukia šiandien. Dievo troškimas, kad kiekvienas žmogus įtikėtų Jėzumi Kristų ir turėtų amžiną gyvenimą. Ir jisai laukia, kol visi atsiverstų. Žiūrėkite, kad kuris... Jis nenori, kad žmonės pražūtų, bet kad visi atsiverstų. Taigi, ko Dievas nori? Kad žmonės atsiverstų, kad jie neįtų į pražūtį. O viešpaties diena ateis, kaip vagis naktį. Paklausykit. Viešpaties diena ateis, kaip vagis naktį. Tada dangus praeis su smarkiu užesiu, elementai sutirps karštyje ir žemė su savo kūriniais sudegs. Rusiškam vertime parašyta, zimlia i vse dzila na neis garet. Tai kam dabar investuoti save į tos žemiškus dalykus? A? Padainuokim šitą dainą. Vakar, kai mašiau šitą žodį, prisimeniau giesmę. Pamokslas šiandien bus labai trumpas, bet aiškus. Aleluja. Mes turim amžiną gyvenimą, taip? A zemlia, чужая сторона, чуть обжитый уголок вселенной, о другом отечестве узнав, мы идем к нему без сожаления. Ты земля, обиды не таи, не суди придирчиво и строго. Нынешние жители твои, завтра, может быть, увидят Бога. А пока что в хрупкости цветка и в небесной красоте нетленной, знаешь, как приятно отыскать Божьей любви знакомый почерк. Нарастут грехи, как сорняки, и порою даже в птичьем пении слышно столько горестной тоски о небесной красоте нетленной. Скоро скажем мы тебе прощай, совершится в миг переселение. А земля нам временный причал, чуть обжитый уголок вселенной. Аллилуйя!
Aleluja. Taigi, brangi bažnyčia, brangus broliai ir seserys, žemė mums yra laikinas uostas. Mes esam, kaip žydams laiškė parašyta, svečiai ir ateiviai šito žemėje. Straniki į prišelsį. Sakyk, aš svečias šito žemėje. Ir kada mes tai suprasim, mes nesilaikysim už žemiškų dalykų, mes neinvestuosim save į žemiškus dalykus. Įsivaizduok, tu važiuoji į svečius, pavyzdžiui, į Kiprą, sustoji gyventi viešbutį. Ateini į viešbutį, o ten sulaužytos grindys, kranai sulaužyti. O tau reikia tik 3 dienas ten pabūt. Tugi svečias. Ar tu remontuosi ką nors ten? Ne, tu pabūsi ir eisi toliau. Brangieji, neverta nieko čia remontuoti žemėje per daug. Aleliuja. Neverta investuoti save į žemiškus dalykus. Kada krikščionis, kada bažnyčia nesusikoncentruoja į Kristų ir nesupranta, kad jie yra amžinybėje jau. Jie eina į dangiškus namus. Kad tai yra laikinas uostas. Amen. Kiti žmonės, jie labai daug daro, deda pinigų į savo išorę, į savo, reikia rūpintis sveikatą, mankštintis, gerai maitintis, viskas tvarkoji. Bet kada pradedama investuoti savo gyvenimą, savo laiką, savo pinigus, kad remontuoti save, remontuoti namus, kažką čia remontuoti, daryti labai daug. Ir taip velnės mus apvogė. Taip? Mes einame į amžinybę. Ir taigi žiūrėkite parašytą, paskaitykim dar vieną šitą, dar kartą šitą Petro laišką, kaip Petras sako, 2 Petro laiške, 10 eilutėje, 2 Petro 3:10, o viešpaties diena ateis kaip vagis naktį, tada dangus praeis su smarkiu užesiu, elementai sutirps karštyje ir žemė su savo kūriniais sudegs, viskas sudegs. Neverta per daug nieko remontuoti, vis tiek viskas sudegs. Haleliuja. Šitas kūnas, raštas sako, kad jisai paimtas iš, kaip, iš žemės dulkių. Ir jisai ir išeis ten. Ir ten paskui, kai jau tavo dvasia nueis pas Dievą, tavo kūnas, jisai ir pavirs dulkiam toliau. Čia nereikia per daug ten tų plastinių operacijų daryti, ten per daug kažką daryti, visiškai neverta. Tai yra laikini dalykai, tai yra tušti dalykai. Mes esam atgimę iš nenykstančios Dievo žodžio, iš nenykstančios sėklos Dievo žodžio. Tu esi amžina būtybė. Aleliuja. Ir todėl šiandien aš pasakysiu, aš va taip gyvenu, net namuose atrodo reikia ten koridorių remontą padaryti, bet atrodo, kad pasidarys tas remontas, svarbiausia investuoti save į amžinybę, turtėti Dievu, pažinti Dievą, pažinti jį, susilieti su juo, nesgi aš jau amžinybėj su juo gyvensiu, tai aš jau dabar su juo jau gyvenu amžiną gyvenimą. Čia nebus taip, kad va ten mes gyvensim amžinybę, mes jau amžinai gyvenam. Aleliuja. Ir dabar toliau skaitai. 11 eilutė. Jeigu visa taip suris, tai kaip reikėtų pasižymėti šventų elgesių ir devotumų jums? Sako, jeigu tokie reikalai, tai kaip mes šitą taip turim šitoje žemėje gyventi? Kaip krikščionis turi žemėje gyventi? Nes žmogaus kūnas yra tartum žolynas, o žmogaus šlovė žolyno žiedas. Nuvysta ir nebėra. Taigi, pasakyk, ačiū Viešpatie tau už amžiną gyvenimą. O Kolosiečiams laiške parašyta, kad jeigu jūs esate prikelti su Kristumi, tai mąstykite apie tai, kas danguje, o ne apie tai, kas žemėje. Taigi mes nesame žemėje, žemiški žmonės. Mes nesame susirūpinę žemiškais dalykais. Kada tu susirūpinęs Dievo dalykais, žemiški dalykai, jie savaime susitvarko. Pasakyk amen. Kaip gerai, a ne? Įdomu gyventi žemėje. Atsiverskime Luko evangeliją 12 skyrių.
kaip aš jau sakiau, kad pamokslas bus trumpas. Aleluja. Luko Evangelija, 12 skyrius, 16 eilutė. 12:16. Jis pasakė jiems palyginimą. Vieno turtingo žmogaus laukai davė gausų derlių. Jis ėmė savo vienas svarstyti, ką man dabar daryti, neturiu kur sukrauti derliaus. Pagaliau jis tarė, štai ką padarysiu, nugriausiu savo klojimus, statysiu didesnius ir į juos sugabensiu visus javus ir visas gerybės. Tuomet sakysiu savo sielai, siela, tu turi daug gerybių sukrautų ilgiems metams. Ilsėkis, valgyk, gerk ir linksminkis. Va tai, ko žmonės kiti siekia. Jie galvoja, kad jeigu jie parūpins savo materialinę gerybę, pasistatys namą, medį pasodins, vaikus užaugins ir jau viskas. O Dievas jam tarė, ką Dievas jam pasakė? Kvaily, sako tu. Nu. Dar šiąnakt bus pareikalauta tavo sielos. Kamgi atiteks, ką sukroviai? Tai nekraukim nieko čia. Nereikia čia nieko krauti. Taip yra tam, kuris krauno turtus savo, bet nesirūpina tapti turtingas pas Dievą. Nesirūpina tapti turtingas pas Dievą. Mūsų turtai danguje, mūsų amžinybė. Mes gyvenam amžiną gyvenimą. Amen. Mes atgimę iš nenykstančios Dievo žodžio amžinos sėklos. Ir mes gyvenam amžiną gyvenimą. Ir žemė yra mums laikinas uostas. Bet mes kartais pamirštam. Ar tiesa kalbu? Mums atrodo, kad mes čia amžinai gyvensim. Ir kad tai yra vertinga. Vat, turėti labai vat, viską namus gerus. Vat, čia tai kažkas. Bet žmogaus gyvenimas yra labai trumpas. Pasakyk, trumpas. Jau 50 metų greitai bus kai kuriem iš mūsų. O po to jau lieka kažkur 30-20 metų gyventi. Tai ar verta čia užsiimti nereikalingais dalykais? O velnės apgauna Dievo tautą šiandien. Mes investuojam savo laiką į kažkokius darbus, į kažkokius dalykus. Mes kažką statom. Rūpinki savo kūnų, rūpinki savo sveikatą, bet nepamiršk, iš kur tu ir kur eini. Ir kam tu šitoj žemėj? Tu laikinas svečias, maigostina zimlė. Gyvenk kaip svečias, o ne kaip amžinai žemėje, va kaip šitas žmogus sako, kad Dievas sako jam, kvailytų, ką tu darai? Tu visiškai ne į tos dalykus susikoncentravęs. Dar šiąnakt bus pasireikalauta tavo siela. Kamgi atiteks, kas sukroviai? Žemė ir visi jos darbai sudegs. Tai kam man investuoti save, savo laiką, savo gyvenimą į darbus, į dalykus, kurie sudegs? O mes protingi žmonės, taip, krikščionys? Aleluja, sakyk, aš palaimintas. Nes Dievo išmintys ant manęs. Aleluja. Žiūrėkite, taip yra tam, kuris krauno turtus savo, bet nesirūpina tapti turtingas pas Dievą. Tada Jėzus kalbėjo savo mokiniams, todėl sakau jums, nesirūpinkite savo gyvybę, ką valgysite, ne kūnų, ką vilkėsite. Gyvybė svarbesnė už maistą, o kūnas už drabužį. Įsižiūrėkite į varnus. Jie nei sėja, nei pjauna, neturi nei sandėlių, nei klonų. Ir Dievas juos maitina. Jūs nepalyginamai vertesni už paukščius. Kasgi iš jūsų galėtų savo rūpešių bent per sprindį pridėti savo ūgio? Jei tad jūs nesugebate padaryti net mažiausio, tai kam rūpinatės kitais dalykais? Įsižiūrėkite, kaip auga lelijos. Jos nesidarbuoja ir neaudžia, bet sakau jums, nes Saliamonas visoje savo šlovėje nebuvo taip pasipuošęs, kaip kiekviena iš jų. Jeigu Dievas taip aprengė lauko žolę, šiandieną žaliuojančią, o rytoj metama į krosnį, tai dar labiau pasirūpins jumis
mažatikiai. Mes pašaukti gyventi, brangieji, tikėjimu. Gyvenimas tikėjimu tai yra, kada tu mastai apie amžinybę, kada tu nekrauni čia, kada tu nestatai čia žemėje dalykų. Jaunimas, labai gerai, kada jūs baigėt mokyklą ir jūs mastot apie tai, kur jūs studijuosite. Tai yra labai nuostabu turėti profesiją, studijuoti pagal savo pašaukimą. Labai gerai dirbti darbe, bet jeigu tavo darbas tave nuveda nuo Dievo, tai gal ne iš Dievo tas darbas. Nes velnio tikslas yra tave nuvesti nuo Dievo, kad tu susikoncentruotum į šitą žemę. Ir Dievas sako, kvaily, ką tu darai? Tu susikoncentruok į dangų, jam žinus dalykus. Haleliuja. Kas iš jūsų atsit atgimė iš aukšto? O mes visi, amžini čia, visi amžini, amžinybės kompanija. Aleluja. Įsižiūrėkite, kaip auga lelijos, 28 eilutė, jeigu Dievas taip aprengė lauko žolę. Ir neklausinėkite, ką valgysite, ar gersite, ir nesirūpinkite. Sakyk, ačiū Viešpatie tau. Aš neklausinėsiu. Aš neklausinėsiu. Pasakyk, aš neklausinėsiu. Mesgi klausinėjam, o kaip bus, o kaip iš kur pinigų bus. Aha. A kaip gyvensim? Va, pažiūrėkit, kaip aš gražiai apsirengus. Nu. Kokia graži moteris, 46 metai greitai. Va. Ir visiškai nieko nesirūpino, aš jums rimtai sakau. Va, biškirų vyras pasirūpina tik. Aleliuja. O vienintelis rūpestis, kaip Dieve pažinti tave. Kaip Dieve dabar šitą salę suremontuoti, kad būtų padėkos šventė, kad visi čia galėtų vat, ateiti nauji žmonės ir įtikėti, kad šilta būtų vaikam, kad Dievo vaikai būtų stiprus dvasiškai, kad maldos dvasia būtų ant mūsų, kad evangelija plystų šitoj tautoj. Vat tik tai vienas rūpestis. Aleluja. Kaip gerai gyventi tokį gyvenimą. Nuo ryto iki vakaro meldiesi ir galvoji, kaip Viešpatie čia taip. Ir jūs negalvokit, kad aš tik dabar taip gyvenu. Aš taip gyvenau, kai dar nieko neturėjau. Kai gyvenau kambarį nuomojamam. Ir turėjau ateiti sąskaito 600 už šildymą. Arvidui būdavo antstoliai. Mums irgi ten skolos antstoliai. Vienu žodžiu, ten kas dar? Rožės. Ir tu žinai, kad Dievas yra galingas. Kad jis yra didesnis. Kad aš nesu kažkokia višta, kad susikoncentruočiau į va šitą žemę. Aš esu erelis, aš esu iš Dievo gimusi moteris. Ir Dievas pakelia mane šitoj žemėj, kad aš gyvenčiau tikėjimu, kad aš žiūrėčiau į tai, kas aukštybėse, o ne tai, kas žemėje. Haleliuja. Kad aš būčiau susirūpinusi Dievo dalykais, Dievo tikslais. Ir aš esu palaiminta moteris. Pasakyk, aš palaimintas. Aleliuja. O kada mes pasidarom tokie žemiški ir susikoncentruojamės iš tos žemiškus dalykus, Dievas sako, kad jūs esat mažatikiai, sako. O šitam vyrui pasako, kvailytų. Nu, a jeigu aš jums tai pasakyčiau, tai jūs ant mane užpiktumėt. Aleluja. Bet tai čia ne aš sakau. Tai Dievas sako mums, sako, nustokit mąstyti apie žemiškus dalykus. Oi, man reikia užsidirbti, man reikia skolas atiduoti. Jeigu tu atiduosi Dievui visas savo poreikius, jisai visas tavo skolas atiduos. Pasižiūrėk į dangų, pakelk akis į dangų, ten kur šita giesmė gėda, ne? Da. Elkis šitoj žemėj kaip svečias, o ne kaip, lyg tai mes čia vat ir būsim visą laiką. Tu nežinai, kas rytoj bus. Haleliuja. Tai kam čia kažką krauti? Šiai dienai, va, gyvenk ir viskas. Visų du dalykų ieško, žiūrėkite, 30 ir... Eilutė, visų tų dalykų ieško šio pasaulio pagonis, o jūsų tėvas žino, kad viso to jums reikia. Paklausykite, pagonis, tai nenertinkite žmonės, kuri neturi tėvo, jie yra net gimę iš aukšto. Dievas jais nesirūpina, o mumis ką, rūpinasi? Pasakyk kaimynui, Dievas tavim rūpinasi. O kitam pasakyk, tai tada tu nesirūpink, pasakyk. Ir parašyta apie tą žmogų, jisai nesirūpino, kad turtėti dievų. On nezabotėsi, aš tubi v Boga bagatėti. Taigi, kas yra krikščionybė, kada mes gyvenam ir mūsų rūpestis, kaip turtėti dievų? Jo? Ir tada visi sako, fanatikas sektantas, aleluja.
visur yra balansas, turi būti jaunimas, labai gerai, kad jūs einat mokslus, kad jūs gerus darbus po to turėtumėt ir galėtumėt šviesti šitam pasauliui. Labai gerai, kada žmogus yra išsilavinęs, kada jo intelektas išlavintas, kad jis turi ten kelis išsilavinimus, tai yra labai nuostabu. Bet tai neturi trukdyti tau turtėti Dievu. Tai neturi tave nuvesti nuo Dievo namų, nuo Dievo statybos. Tai neturi tave nuvesti nuo tavo asmeninio bendravimo su Dievu. Kad tu taip užsisukęs šituose darbuose, lyg tai tu čia visą amžinybę gyvensi ir negali į savo kambarėlį ateiti ir su Viešpačiu pabūti. Atsigauti jame, pabūti su juo. Kad jis tau pasakytų, kaip aš tave myliu, dukrytė, tu mano brangiausiai. Aš taip tave pamilau, kad atidaviau savo sūnų. Haleliuja už tave, kad tu turėtum amžiną gyvenimą. Taigi Dievas taip pamilo tave, kad atidavė savo sūnų, Jėzų Kristų. Kad kiekvienas, kuris jį patikės, nepražūtų, bet turėtų ką? Amžiną gyvenimą. O mes tarsi galvojam, o Dievas mums padovanojo amžiną gyvenimą, bet mes, kad kažką čia šitoje žemėje, kad nepražūtumėm, kažką turim padaryti. Nieko tau nereikia pergyventi. Į Dievą turtėk, Dievu pasitikėk. Mes nebūkime kaip pagonis, kurie rūpinamės. Nieko tu nesirūpink, aleluja. Ir negalvok, pasakyk amen, palaikykit mane. Jeigu tu sakai amen, tu sakai taip, Dieve, aš priemu tą tiesą, aš priemu šitą prieškimą ir aš gyvensiu taip, kaip tu nori, kad aš gyvenčiau šitoj žemėje. Ir neleisk, kad velnės tave apgautų, kad krikščionybė netaptų pagonybė pagaliau, kaip pagonis. Ir toliau, dar skaitom, ir viskas jau pamokslas praktiškai pabaigtas. Visų tų dalykų ieško, 30 eilutė, visų tų dalykų ieško šio pasaulio pagonis. O jūsų tėvas žino, kad viso to jums reikia. Tai paklausykit, Dievas žino ar nežino? O mes taip gyvenam, lyg tai Dievas nežino, tik mes vat savim rūpinamės. Dievas žino, taip? Todėl mes ne pagonis, bet ką, krikščionis. Haleliuja. Jei. Verčiau, sako 31 eilutė. Va čia lietuvių kalba, tai man labai patinka. Ieškokite jo karalystės, o visa tai bus jums pridėta. Amen. Pasakykit visi amen. Aleluja, paplokim Viešpačiui. Aleluja. Bet va tai ir vyksta kova šitoj žemėj. Velnės pastovi ateina, atneša tau baimę, atneša tau rūpesčius, atneša tau netikėjimą, susirūpinimą, pergyvenimą. Nepergyvenk, sako, nesirūpink, nes tu turi tėvą danguje, tu esi atgimęs iš nenykstančios Dievo žodžio sėklos. Tu, jeigu tau Dievas padovanoja amžiną gyvenimą, tai negi jisai nepasirūpins, kad šito žemėje kažkaip tu jau gyventumai, būtų tau viskas gerai. Aleluja. Va, pavyzdžiui, Dievas mane tai labai palaimino. Va dabar va. Aš važiuoju, pavyzdžiui, dabar va, į Kiprą. Mano draugė kviečia mane, sako, atvažiuok, ten bažnyčia patarnausi, pailsėsi. Nuvažiavom į Living Israel svečius, ten bendraujam su Igorium. Ir Igorius sako, aš galiu parodyti, kur pigus bilietai. Atsiverčiam, žiūrim, 250 litų kainuoja bilietai, ten ir atgal. O taip, taip, būna gyvenime gerai. Bet, o mes dar galvojom, bet kaip čia mes išvažiuosim, kaip čia, kol galvojom, jau pabrango 50%. Bet atvažiavo, oi, 50 litų pabrango, 30 litų, nu gerai. Dabar atvažiuoja šitagi mano draugas ir sakau, noriu važiuoti į Kiprą. Oi, važiuok, aš tave palaiminsiu pinigais, tik važiuok. Tai Dievas tave tiesiog stumia, žinai, pailsėt, pabūt ir pilietus duoda. Kodėl taip? Aš to nesirūpinu, pats Dievas pasirūpina. Haleliuja. Ir dar ten susipažinsiu su krikščionim, dar ten patarnausiu, jau susitarė, kad aš ten jau tarnausiu bažnyčioj. Va, ir pasimaudysiu jūroj. Paplokim Viešpačiui. Haleliuja. Kaip gera gyventi su Viešpačiu, tiesa? Nes jisai rūpinasi. Sako, nesirūpinkit, nes jūsų dangiškasis tėvas žino. Tai aš sakau, Dieve, tai tu žinai. Tugi žinai, kad aš negaliu nei pailsiauti išvažiuoti pati, kol mane neištumsi. Vat nuvažiavom ir Igorius sako, važiuojam į Ameriką. O po to sakau, tai pasižiūrim bilietus. Vat. Ir taip vat, tiesiog Dievas rūpinasi. Nuostabi rūpinasi. O Paulius sako, turėdami maisto ir drabužį, būkime patenkinti. Aleliuja.
Ir paskutinę psalmę dar paskaitysim, gerai? Tai verčiau, ko ieškokite? Dievo karalystės. Nesakyk, oi, neturiu laiko Dievui tarnauti, neturiu laiko. Tai ką, tu čia svečias, ar tu čia, ką tu, kam tu čia tą laiką naudoji iš to žemėje? Aleliuja. Gyvenk kaip svečias, aleliuja. Būk protingas žmogus. Tai palaukit, 39 psalmė. Rusiškam 38. Paskaitykim dar vieną žodį. Žiūrėkite, 39, 4. Viešpatie, leisk žinoti mano pabaigą ir skaičių mano dienų, kad žinočiau, koks menkas aš esu. Mano dienų tik sprindis, mano amžius kaip niekas tavo akivaizdoje, kaip kvapas yra žmogaus gyvenimas, kaip šešėlis vaikščioja žmogus, tuščiai stengiasi, krauna turtus ir nežino, kam jie atiteks. Kaip šešėlis vaikščioja žmogus, tuščiai stengiasi, krauno turtus ir nežino, kam jie atiteks. Viešpatie, ko aš lauksiu, mano viltis tavyje. Aleliuja. Iš visų mano nusikaltimų išlaisvinai mane. Taigi, brangieji, čia rusiškam vertime dar geresnė yra prasmė. Jūs galėsite paskaityti, kas žinote rusų kalbą. Ir žinote, tai dar vieną vietą tada paskaitykim, jau sakiau paskutinę, bet dar atėjo į galvą vieną rašto vietą. Jokūbo laišką paskaitykime, gerai? Dar. Žinote, taip norisi, kad mes mąstytumėme apie amžinybę. Kad velnės neapgautų mus, kad mes nebūtumėm kaip tos vištos, kuris mato tik tai, kas žemėje. Pakelk akis į dangų. Jokūbo 3 skyrius. Kur čia ta rašto vieta? Rusų Biblijos neturiu. Sako, kas žinot šitą rašto vietą, kur, sako, Jokūbas, sako, kad, sako, nesakykite rytoj ar šiandien važiuosim ten. Kur ta rašto vieta? 4:15, o taip. Mes labai draugiškai gyvenam šitoje bažnyčioje, tiesa, aleluja. Žiūrėkite, va, 13, žiūrėkite. Nagi jūs, kurie sakote, šiandien arba rytoj keliaujamsime į tą ir tą miestą. Tenai išbūsime metus, versimės prekybą ir pasipelnysime. Vienu žodžiu, mes tai planuojam, taip, atseit Dievo nėra, mes čia patys viską. Jūs nežinote, kas atsitiks rytoj. Ir kasgi jūsų gyvybė, sako, kasgi jūsų gyvybė, garas, kuris trumpam pasirodo, o paskui išnyksta. Arvidai, sakau, vakar, žinai, sakau, kaip suprasta garą? Nu, tai papasako, kaip čia suprast garas. Tai man Arvidas sako, nu, va, pažiūrėk, sako, paimk karštą ten kokį nors indar šaukštą. Jisai kelias minutės gerai eina, o paskui jau temperatūra susilygina. Vo, Arvidėlis man vakar paaiškino. Tai va, akimirksniu, tai yra toks mūsų gyvenimas. Štai yra toks mūsų gyvenimas šitoj žemėj, garas, pasakyk, garas. O mes galvojam, kad jau čia mes pasistatysim, čia sukrausim, čia ir mes taip įsivėlėm į tą sumaištį, į tą gyvenimą, taip dirbam, oi, čia aš taip dirbu, aš negaliu aš čia į maldą ateit, ne, man reikia dirbti, va. O ką tu ten dirbi, ką tu ten statai? Tugi Dievo vaikas, tugi nepagonis. Sakyk, amen. Aišku, yra laikai, kai pavyzdžiui, žmogui reikia ten atsiskirti, galbūt kažkokie mokslai, ar kažkokie šeimoje problemos, galbūt reikia kartais ir nuo bažnyčios atsiskirti ir investuoti save kažkur. Aš nesakau nieko. Aš kalbu, žinot, ką? Apie požiūrį į gyvenimą. Apie patį požiūrį. Kada pas tave yra teisingas žvilgsnis, pas tave bus teisingas gyvenimas ir prioritetai bus teisingai sustatyti. Tu pastatysi Dievą į pirmą vietą, žinai kada? Kada tu suprasi, kad jau viskas tau mažai čia liko. Ir nieko čia nereikia čia statyti. Va, nusipirkom kėdės, ačiū Viešpačiui.
Kitas arvidėlis kažkur surado, už 10 litų nusipirko. Nu, Dievasgi parūpina, nu. Žinai, jeigu tu rūpinsis, žinot, mes pamokslaujam tokius pamokslus kartais ir tai yra gerai, kada mes sakom, atiduok viešpačiui savo gyvenimą, rūpinkis viešpačiui ir jisai pasirūpins tavim ir mes galvojam, nu va, čia kažkaip tada reikia rūpintis Dievo reikalais, Dievas manim pasirūpina. Ne, čia yra viena pusė, bet žinokit, yra dar tas dalykas, kada iš tikrųjų tu supranti, kad tu čia svečias, v gastiach, uskaski, halleluja. Žinote, v gastiach, uskaski, v sovietskai vremė buvo tokia pridačia. Ir prašyk šventosios dvasios, kad jinai duotų tau tą supratimą. Žinokite, man Dievas tai davė. Aš vat ateinu namo ir pas mūsų namuose, vat koridorių, nu nėra remonto dar. Nu kas čia dabar yra? Ar vidėlis tik bažnyčio remontuoja, o namuose tai nieko. Bet tu suvoki, kad tu svečiuosi. Bus tas remontas, pasidarys savo laiku. Tu iš vis nepergyveni dėl nieko. Nei dėl kažkokių remontų, nei dėl kažkokių būtų, nei dėl kažkokių mašinų. Tu žinai, tau reikės, Dievas tau duos, nes jisai aprūpina savo tarną gerovę. Jisai rūpinasi, aleliuja. Šlovė viešpačiui. Žemė ir visi jos darbai sudegs. Sgaryt. Vsio sgaryt. Nu, začiem tam šotas trojt, što eto žas garyt už skoro. Nu. Aleluja. Sgaryt. Vsio agniom sgaryt. Nu, kaip jūs gyvenat, gerai? Tai mastykime apie amžinybę, o mes etas garyt, a my būdim žyt što? Večna. Paklausykit. Žmogus mirs, ane? Yra kas yra mirtis, tai yra atskirimas. Kas yra mirtis? Mirtis yra atskirimas. Tu būsi atskirtas. Bet yra dvasinė mirtis, yra amžinoji mirtis, o yra kūniška mirtis. Kūniška mirtis, kai dvasia atsiskiria nuo kūno, oi, fizinė mirtis. Bet amžinoji mirtis, kada žmogus nesusitaiko su Dievu ir jis amžinai dega pragare. Taip, bet Dievas mums padovanojo gyvenimą. Pas mus bus tik fizinis perėjimas, atskirimas nuo kūno, mūsų dvasia perės pas Dievą. Ir mes ruošiamės, kaip mes dainuojam šitą giesmę. O večinai dom, kde radosti svet, o večinai dien, kde večera net, Gospod zavėt, i my idėm, liubov zavėt v nebesny dom. O večinai dom, где радость и свет, о вечный день, где вечера нет, Господь зовет, и мы идем в небесный дом. Там неземной ликует хор, течет река живой воды, там чистотой сияет взор, награда там за все труды. О вечный дом, где радость и свет, о вечный день, где вечера нет. Господь зовет, и мы идем, любовь зовет в небесный дом. О вечный дом, где радость и свет, о вечный день, где вечера нет. Господь зовет, и мы идем в небесный дом. Все хлопайте. Угасший день зайдет светлей, наполнит Бог хвалой уста своих родных, своих друзей. Ты там найдешь у ног Христа. О вечный дом, где радость и свет, о вечный день, где вечера нет, Господь зовет, и мы идем в небесный дом. Амен. Kur mes einam? Į dangiškus namus. Mūsų namai ten. Žinote, šitą temą galima dar labai daug pamokslauti. Man vėl ateina rašto vietos, bet aš jau nepamokslausiu. Kaip Dievas pasakė Jono Evangelijoje vienam, sako, Dievas sako, sek paskui mane, o jisai sako, man, leisk man palaidoti savo ten giminės, sako, palik mirusiems, laidoti savo mirusius. Apie kokią jis mirtį kalbėjo? Apie dvasinę mirtį. Dvasiškai mirė, tegul laidoja. Jo. Paskui kitas sako, irgi jo, sako, aš noriu sekti paskui tave. Čia 9 skyriuje nuo Evangelijos. Aš jis sako, tik tai noriu atsisveikinti su savo giminėm.
Sako, žmogus negali žiūrėti atgal ir būti, eiti Dievo karalystėje. Kaip? Aleliuja. Ar vidėlį nieko nesupratau, ką tu kalbi? Aleliuja. Tai va, brangieji, būkime nepagonis, bet krikščionis. Susikoncentruokime į amžinybę. Supraskime, kad mes turim amžiną gyvenimą. Ir neleiskim, kad velnės mūsų apgautų. Gerai? Pasimelskime dabar, atsistokime ir pasimelskime. Ir nekraukime savo kišenių, pinigų, ten rūbų, žinai, va. Ir aš šiai dienai gražiai, va, šiltą mėgstinį nusipirkau, kad čia nebūtų šalta. Nu, Dievas duoda. Ir rytoj duos dar kokį nors mėgstinį, kokį šviesesnį, gražesnį. Nu, paprasčiau reikia viską žiūrėti. Džiaukis. Sako, džiaukitės, net Jėzus pasakė, nesidžiaukit, kad jum velniai paklūsto, bet džiaukitės, kad jūsų vardai įrašyti į gyvenimo knygą. Ačiū Viešpatie tau už amžinybę. Ačiū Viešpatie tau už tavo meilę. Ačiū tau Viešpatie už tavo gerumą. Mes dėkojame tau, mes garbinam tave. Aleluja, aleluja. Būk išaukštintas, būk pagarbintas. Būk pašlovintas, būk pagirtas. O visa šlovė tau, visa garbė tau. O Viešpatie, mes dėkojame tau, kad mes esame atgimę iš nenykstančios Dievo žodžio sėklos. Ačiū tau už amžiną gyvenimą. Ačiū tau Viešpatie. O, kad tu dovanoji mums amžiną gyvenimą. O, Viešpatie, dėkojame tau. Aleluja, aleluja. O, aleluja. Ir dar nedaskaičiau šito Jokūbo laišką. Jūs nežinote, kas atitiks rytoj ir kasgi jūsų gyvybė. Garas, kuris trumpam pasirodo, o paskui išnyksta. Taigi mes išnyksime šitos žemės labai greitai. Verčiau sakytumėte, jei Viešpats panorės, ir gyvensime, ir darysime šį bei tą. O dabar jūs gyrėtės iš savo pasipūtimo. Ir kiekvienas toks gyrimasis yra blogas. Taigi čia yra pasipūtimas, kada tu pats savo gyvenimą tvarkaisi. Pats sakai, vat aš eisiu ten, vat aš darysiu tą. O Dievas sako, atiduok man savo gyvenimą, atiduok. Mąstyk apie tai, kas aukštybėse. Paprašykim, kad šventoji dvasia apreikštų mums šitą tiesą dabar. Šventoji dvasia, įveskit tiesą šitą bažnyčią mūsų Dievę. Kristaus paliepimo bažnyčią. Į tiesos pilnatvę dėl amžinybės. Kad mes verčiau ieškotumėme Dievo karalystės ir jo teisybės. Šventoji dvasia, prašyk, susikoncentruok į Viešpatį. Tegul nuo šitos dienos tavo prioritetai pasikeičia. Tegul tavo žvilgsnis pasikeičia. Tegul jokie darbai tave netitraukia nuo Dievo. Tegul jokie rūpešiai tave netitraukia nuo Dievo. Tegul būna tavo rūpestis turtėti Dievu. Tegul mes nebūsim tokie kaip tas žmogus, kur Jėzus sako kvaily. Kur Jėzus sako tu kvaily. Ir kada tau yra pasirinkimas, ar eiti į Dievo namus, ar bendrauti su Dievu, ar skaityti raštą, ar važiuoti kažkur į pasninką, į inkautorį. O tu sakai, ne, aš negaliu, man reikia užsidirbti pinigų. Kam tau tie pinigai? Jie tave neišgelbės. Haleliuja, bet kada tu turtiesi Dievu, Dievas pasirūpins tave, nes tu esi ne pagonis, bet krikščionis. Haleliuja. O, haleliuja, Dieve. Padėk mums nesirūpinti, ką valgyti, ką gerti. Padėk mums nesirūpinti, ką vilkėti. Padėk mums nebūti išdidžiais ir negyventi savo gyvenimą, bet gyventi tą gyvenimą, į kurį tu mus pašaukiai. Ačiū tau, Viešpatie. Dėkojame tau, garbiname tave. Aleliuja. O, aleliuja, aleliuja. O, aleliuja. O, mes esam svečiai šitoj žemėj. Mes esam ateiviai ir svečiai. Viešpatie, tegul ateina tas supratimas, tegul ateina šitas apreiškimas į mūsų širdį. Haleliuja, haleliuja, o haleliuja, o haleliuja, haleliuja, Jėzau, garbinam tave. Ačiū tau, Dieve, man gera tavo namuose. Ateik, Žulieta, paduosim. Atsiduokime dabar Viešpačiu, gerai? Tegul šventoji dvasia parodo mum, kad mes esame jo tarnai, jo vaikai, kad jisai rūpinasi mumis. Tegul mūsų gyvenime mąstymas pasikeičia. Tegul prioritetai pasikeičia.
Tegul mes nebūsim tie, kurie kraunam žemėj kažką, statom žemėj ir neturim laiko, kad turdėti dievų, kad ieškoti dievo. Kad mes patikėtumėm, kad švento dvasia atvertų mums šitą tiesą, kad tėvas rūpinasi mumis, rūpinasi. Sakyk amen, rūpinasi. Halleluja. Man gera tavo namuose ieškoti tavo veido, šventumas tu ir teisumas tu, gyriaus giesmę giedu tau, paimk mane į amžinybę, į savąjį šventumą, paimk, kad aš matyčiau per amžių šventą tavo veidą, paimk mane į savo šventumą, paimk mane kaip grūdą ir sėk, paimk mane į savo šventumą, paimk kaip auką, nes tau gyvenu. Man gera tavo namuose, oh, haleluja, ieškoti tavo veido, šventumas tu ir teisumas tu, gyriaus giesmę giedu tau, paimk mane, prašyk, kad jisai paimtų tave į amžinybę, į savą į šventumą, paimk, kad aš matyčiau per amžių šventą tavo veidą, paimk mane į savo šventumą, paimk mane kaip būdą, apšvies mūsų protus, Dieve, paimk mane į savo šventumą, paimk kaip auką, nes tau gyvenu, paimk mane, prašyk Dievo, sakyk, paimk mane, haleluja, paimk mane kaip grūdą įsėk, paimk mane į savo šventumą, paimk kaip auką, nes tau gyvenu, man gera, paimk kaip auką, nes tau gyvenu. Dieve, paimk mūsų savo šventumą, Dieve. Prašyk dabar melskį, sakyk, Dieve, patrauk bet kokius rūpešius, kurie yra ne iš tavęs. Viešpatie, tegul sugriūna visi darbai, kurie ne iš tavęs mano gyvenime, visi santykiai. Viešpatie, pakeisk mano mąstymą. Padėk man pakelti žvilgsnį į tave, Dieve. Padėk man gyventi dėl tavęs, nes tu rūpinies. Jeigu esate, Kolosiečiams 3:1, jeigu esate su Kristumi prikelti, siekite to, kas aukštybėse, kur Kristus sėdi Dievo dešinėje. Mąstykite apie tai, kas aukštybėse, o ne apie tai, kas žemėje. Prašau, šitą rašto vietą pastatykit. Kolosiečiams 3:1-2. Halleluja. Jūs juk esate mirę ir jūsų gyvenimas su Kristumi yra paslėptas Dieve. Kai pasirodys Kristus mūsų gyvenimas, tada su juo ir jūs pasirodysite šlovėje. Dar kartą pirmą eilutę. Pirmą, po to antrą. Pasižiūrėkime visi šitą rašto vietą. Paskaitykim visi dar kartą, gerai. Jeigu esate su Kristumi prikelti, siekite to, kas aukštybėse, kur Kristus sėdi Dievo dešinėje. Mąstykite apie tai, kas aukštybėse, o ne apie tai, kas žemėje. Sakyk, aš noriu mąstyti apie tai, kas aukštybėse, o ne apie tai, kas žemėje.
tokia krikščionybė bus mūsų turint pasibaigti. Kūniška tokia. Gyvenam ir pergyvenam. Mes gyvenam, oho. Dirbam, oho. Ir nesimeldžiam, ir į bažnyčią negalim ateiti, nes dirbam. Mastom apie žemiškus dalykus, kaip gražiai apsirengti, kaip gražius batus nusipirkti. Ojojojojojojo. Rūpinamės, pergyvenam, mes va taip gyvenam. Ką ne taip? Tegul Dievas pakeičia mūsų mąstymą. Amen. Išbandyk Dievą, tai kad negi Dievas nepasirūpins tavim. Ir dar rūpinkimės vieni kitais. Aleluja. Toliau, kodėl kur aš to vietos mūsų? Toliau, trečias. Jūs juk esate mirę ir jūsų gyvenimas su Kristumi yra paslėptas Dieve. Toliau, ketvirta eilutė. Kai pasirodys Kristus, mūsų gyvenimas, tada su juo ir jūs pasirodysite šlovėje. O mes visi norim šlovės, jo? Aleluja. Dar kartą pagėdokim šitą giesmę. Paimk mane į savo šventumą. Leisk šventai dvasiai, kad jinai dirbtų su tavim. Kad jinai apreikštų tau. Žinai, pasipriešink šitai baimei. Mes kartais bijom, kad neturėsim kažko. Kad kažko trūks mum. Gal kažkokių pinigų ar kažko, ne? Prašyk dabar Dievo, kad tau duotų tokį darbą, kad tu turėtum daugiau laiko ieškoti jo. Gerai? Prašyk Dievo. Dievas gali tau duoti tokį darbą, kad tu galėtum darbę sėdėti ir Bibliją skaityti. Būna ir tokie geri darbai. Ar būna? Amen. Būna. Tai čia labai palaimintas darbas. Aleluja. Gėdokim dar šitą giesmę. Paimk mane į savo šventumą. Ir susitantraukim viešpatį. Paimk mane į savo šventumą. Paimk mane kaip grūdą ir sėk. Paimk mane į savo šventumą. Paimk kaip auką, nes tau gyvenu. Paimk mane, paimk mane į savo šventumą. Jėzus, tu suprūna, bet kokia baimė Dievo vaikų gyvenime. Paimk mane. Ieškoti tavo veido, šventumas tu ir teisumas tu, girios giesmę giedu tau. Paimk mane į amžinybę, į savą į šventumą, paimk, kad aš matyčiau per amžių šventumą. Tai yra kova, kad būti, vaikščioti ir tarnauti Dievui, kad Dievo karalystė tavo būtų širdį. Tai yra kova kiekvieną dieną. Šitas pasaulis, jisai kalba savo, kad eik ten, stenkis, daryk. Ir tai yra kova. Nepasiduokite velnio melui. Tarnaukite viešpačiui. Ir dabar surinkime paukojimus. Aukok Dievui, kada galvo, kad tu kaip svečias šitoj žemėj. Tu svečias. Ačiū tau, viešpatė, dėkojame tau. Haleliuja. Ir tikrai mes meldžiamės ir melsimės, kad Dievas duotų kiekvienam iš jūsų tokį darbą,
kad Dievas aprūpintų kiekvieną Dievo vaiką, kad kiekvienas Dievo vaikas galėtų, žinote, kad gyvenimo rūpešiai, prisimenat, kaip Jėzus kalba šitą patarlę, kad gyvenimo rūpešiai ką daro? Užgožia Dievo žodį. Tegul jokie rūpešiai neužgožia. Tai nėra palaiminimas, kai tu visą dieną dirbi, o vakare ateini ir krenti iš kojų ir negali pamokslą paklausyti arba Dievo žodį paskaityti. Tai nėra palaiminė. Sutinka su manim? Prašykite Dievui, prašykime Dievo, kad Jisai kiekvieną Dievo vaiką įvestų į tokį gyvenimą, kad mes galėtumėm gyventi Dievui, tarnauti Dievui, skirti laiką Dievui, savo namuose, užsidaryti kambarį ir būti su Juo. Ar sutinkat, kad būna taip, kad taip užsilakstai, kad nėra laiko namie pasimelst? Kam tai būna? Pakelkit ranką. Taip. Nes tau reikia tą padaryti, tau reikia tą padaryti, tau reikia tą padaryti. Paklausykite atidžiai visi. Man reikia tą padaryti, tai jau aš Dievas. Jau Dievas nedaro, tik aš darau. Reikia žinot, kiek tu turi padaryti, o kiek Dievas daro, kada tu su Juo gyveni. Amin. Vėlgi, aš suprantu, kad yra laikai gyvenime. Yra laikai, kai, pavyzdžiui, ten kažkas namuose serga, arba yra kažkokia situacija, kai tu turi daugiau laiko praleisti, arba namuose, arba darbe. Yra tokie laikai. Bet gyvenkime kaip Dievo vaikai ir kaip svečiai. Gerai? Gyvenkime taip. Mąstykime apie tai, kas aukštybėse. Tegul Dievas paima mūsų savo šventumą. Ir jeigu yra kažkokie gyvenimo rūpešiai ir yra problemos kažkokios, tai mokykimės melstis ir atiduoti tai Dievui, kad Jisai mumis pasirūpintų. Gerai? Kad Jisai mumis rūpintųsi. Ir melskimės dabar šitos finansus. Viešpatie, mes dėkojame Tau. Mes tai atnešam prie Tavo kojų. Haleliuja, Viešpatie, mes dėkojame Tau. Mes atnešam tai prie Tavo kojų, Viešpatie. Kaip gera būti Tavo namuose ir aukoti Tau aukas, Dieve. O mes laiminam šitos pinigus Jėzaus Kristaus vardu. Mes atnešam tai prie Tavo kojų, Viešpatie. Haleliuja. Tai prie Tavo kojų, Dieve. Ačiū Tau, Viešpatie, amžinasis Dieve. Ačiū Tau, Dieve. Aš meldžiu, Viešpatie, palaimink kiekvieną brolį ir sesę. Darbu. Kas iš jūsų neturi darbo, pakelkit ranką. Kam reikia darbo iš Dievo, atsistokit, mes už jūs melsimės. Atsistokit. Mes visą bažnyčią už jūs pasimelsim. Va, kas dar? Va, atsistokit. Broliai ir seserys, atsisukim į tos žmonės ir pasimelskime, kad šitie žmonės gautų tokį darbą, kad jie galėtų Dievo ieškoti. Viešpatie, mes meldžiam už šitos brolius, už brolį ir sesės, Dieve. Tegul ateina darbas iš Tavęs. Tegul ateina Tavo pagalba, Tavo malonė, Dieve. Kad ateitų toks darbas, kad kiekvienas iš jų galėtų pažinti Tave, garbinti Tave, ieškoti Tavęs. Kad šita rutina sumaištis neatitrauktų nuo Tavęs, Viešpatie. Ir mes laiminam mūsų sesės, mūsų brolius. Mes dėkojame Tau, Dieve. Mes aukštinam Tave. Tu rūpinės mumis, Dieve. Tu rūpinės mumis. Jūs atsisukit, pasimelskite su to žmonės, kurie melskitės, uždėkit rankas. Melskimės nuoširdžiai, gerai? Viešpatie, tu rūpinės kiekvienu savo vaiku. O pasirūpink, Dieve, Olę, pasirūpink, Dieve, Zdislavą, Rolandų, Dieve. Pasirūpink, Iloną, Dieve, kad jie turėtų darbą ir galėtų gerai uždirbti, Dieve. Galėtų turėti normalius atlyginimus. Ir bažnyčiai tarnauti, ir namuose Tavęs ieškoti. Tu viską padedi mum. Tu atsakai į mūsų poreikius ir į mūsų klausimus. Haleliuja. O, ačiū Tau, Viešpatie. Tegul pasitraukia bet kokia baimė Jėzaus vardu, bet koks netikėjimas. Jėzaus Kristaus vardu. Mes turim dangišką Tėvą, kuris mumis rūpinasi. Amen. Paplokim Viešpačiu bažnyčią. Aleliuja. Sakyk, aš ir mano namai tarnausiu Viešpačiu. Aleliuja. Ir jokie gyvenimo rūpešiai mane netitrauks. Aleliuja. Tegul Dievas sustiprina jūs, bažnyčia. Taigi rytoj yra pasninkas ir malda. Brangi bažnyčia, pasninkaukim dabar šitą savaitę. Ieškokime ypatingai Viešpatės. Pasninkaukime už inkauterį.
tie, kurie jau praėjot, melskitės už tos, kurie dabar važiuos. Kurie važiuojat, irgi melskitės. Mes kaip komanda melsimės. Aš tikiu, kad Viešpats atlygins. Žinot, vakar mes turėjom čia moterų konferenciją. Buvo nuostabus laikas. Susirinko, aš sakau, Arvydai, tu paskaičiuok, kad aš žinočiau kiek. Sako, 45 moterys buvo. Atėjo svečių moterų, į mūsų moterys visos atėjo. Ir žinote, mes girdėjom tokį nuostabų Dievo žodį. Mes turėjom tokį bendravimą, tokį stalą, tokią maldą. Ir, nu, tai yra nuostabu. Amen. Bet mes prieš tai meldėmės ir sakėm, mes gavom impulsą iš Dievo, meldėmės, sakėm, Viešpatie, aplankyk mūsų sesutės, sustiprink mūsų sesutės. Ir buvo nuostabus žodis sesutėm, kad jos yra padėjėjos, ne to tik vyrams, o visur moterys yra padėjėjos. Ir mes jau tokios šventesnės pasidarėm po šitos konferencijos, ir geresnės, ir protingesnės, nes Viešpas mumise, jo apreiškimo šviesa keičia mus. Taigi tai yra labai nuostabu. Brangi bažnyčia, tegul rytoj ateikite į pasninką, ateikite į maldą, melskimės, pasninkaukime. Mes penktadienį, pavyzdžiui, vakare valandą pasimeldėm ir nuėjom. Kartais galim net neilgai melsis, bet svarbu karštai pasimelst, pabūt kartu, prasimelst. Taigi tegul Viešpats jūs palaimina, Viešpatės, Jėzaus, Kristaus malonė, Tėvo meilė ir šventosios dvasios bendravimas tebūna su mumis visais. Amen. Būkit palaiminti, eikit arbatą gerti. Thank you.